Labas, šiuos naujus metus iš tikrųjų norėjau pradėti nebanaliai. Ne nuo kažkokių tai labai tuščių sveikinimų ir palinkėjimų, nes palinkėti yra viena, bet padėti žmonėms yra kas kita. Šiandien aš noriu iš tikrųjų jums padėti. Už ką, kodėl? Gera širdis toksai, ne? Visur pasakau, kad aš esu egoistas, kaip ir visi mes esam. Tik vieni tai pripažįsta, kiti ne. Jeigu dar nematėte šito seminaro apie egoizmą, būtinai užsukite į zeus.lt ir pasižiūrėkite. Neįtikėtinai naudingas seminaras kiekvienam iš jūsų. Šiandien noriu su jumis pasidalinti tą informaciją ir tą medžiagą, kuri veikia man. Aš esu, mano manimu, laimingas, patenkintas savo rezultatais žmogus. Aš noriu daugiau, siekiu daugiau ir kiekvienais metais bandau sau pačiam visų pirma įrodyti, kad aš galiu daugiau ir aš esu pajėgus gyventi dar geriau, komfortabiliau ir taip, kaip man patinka. Tad norėčiau šiandien su jumis pasidalinti tais dalykais, kurie veikia asmeniškai man. Aš noriu, kad šiandienos mūsų seminaras būtų kiek kitoks, kad jisai skirtųsi nuo visų šitų seminarų, kaip pradėti naujus metus, išsikelti tikslus ir juos pasiekti. Norisi šiandien su jumis pakalbėti šiek tiek iš kitokios perspektyvos, iš kitokio kampo, apie tuos pačius mums svarbiausius su jumis dalykus. Apie laimę, apie pasiekimus, apie rezultatą, apie harmoniją, apie balansą. Taigi pakalbėkim šiandien su jumis apie tai, kaip iš tikrųjų praktiškai padaryti šiuos metus geriausiais, kokie tik tai gali būti jums. Jeigu jums patinka šito video idėja, geriausias atsidėkojimas man tai yra tiesiog dabar pastatykit like, pasidalinkite su draugais ir galite komentaruose užtaginti savo geriausią draugą arba draugę, kad ir jis arba ji irgi pasižiūrėtų šį seminarą. Aš esu Vadimas Zizas ir šiandien artimiausią valandą mes su jumis praleisim labai produktyviai, aš jums pažadu. Iš jūsų aš paprašysiu tik tai vieno dalyko – dėmesio. Atjunkit visus telefonus, viską tiesiog nuo savęs patraukite, jeigu dabar esat su vaikais, palikit šitą seminarą ir pažiūrėkite tada, kada arba jie miegos, arba bus darželėje, mokykloje, su draugais, kažkur jie bus, kad jums niekas netrukdytų. Nes šis seminaras iš tikrųjų gali pakeisti jūsų gyvenimą. Bet jums reikės dirbti. Aš žinokit, negalėsiu padaryti šitų dalykų už jūs. Gana tuščia žodžiauti. Pradedam seminarą. Šiandieno seminarą pristato mano naujausia knyga pavadinimu Minčių architektas. Per nepilnus 2 mėnesius knyga tapo bestseleriu Lietuvoje. Šiam momentui, šiai akimirkai yra parduota beveik 7000 knygų, vos per keletą mėnesių. Jeigu dar neskaitėt mano knygos Minčių architektas, kviečiu kiekvieną iš jūsų tai padaryti. Užsisakius ją prieš tai puslapyje www.zizasknyga.lt. Minčių architektas. Viskas tavo galvoje. Gerai, pradėkim. Kokie buvo 2022-ieji? Neprognozuojami, nekontroliuojami, neadekvatus, neatspėjami, nesuprantami, nesuvokiami, nesveiki, negeriausi. Bet ar tikrai? Ar tikrai jie buvo tokie neprognozuojami? Aš suprantu, kad gyvenimas pasikeitė pas daugelį lietuvių ir ne tik be abejo. Vasario 24 dieną 2022 metų. Bet ar tikrai tai buvo neprognozuojama? Man atrodo, kelias savaitės, o netgi kelis mėnesius apie tai pasakojo, bene visi, beveik viso pasaulio žvalgybos sakė, kad tai yra įmanoma. Tai, ką padarys Rusija, tai yra įmanoma. Iš vienos pusės tai buvo netikėta, bet mes negalim sakyti, kad tai buvo neprognozuojama. Įvyko baisus dalykas, bet tai nebuvo taip neprognozuojama. Ar 2023 buvo nekontroliuojami? Daug ką mes negalėjom ir vis dar negalim ir niekada negalėsim kontroliuoti. Pavyzdžiui, eigos, karo veiksmų, karo mes negalim kontroliuoti. Bet mes galim su jumis kontroliuoti tai, kaip mes gyvename toliau savo į gyvenimą. Kaip mes rūpiname savimi, savo vaikais, savo artimaisiais. Mes tai galim kontroliuoti. Mūsų pačių gyvenimas priklauso nuo mūsų pačių. Bet visi kiti pasaulio įvykiai, tai ne mūsų jėgom. Ar tikrai metai buvo neadekvatus? Žiūrėkit,
2023, pradėkime, 2020, 21, 22 yra tiesiog kokie metai. Iš proto galima išsikraustyti. Karo veiksmai, tas kas... Bet žinokit, kad visa tai vyko ir anksčiau. Okei, ne pandemija buvo, bet karas vis dar yra visoj planetoj. Bet beveik bet kuriame žemyne galima surasti dabar karo veiksmus. Ir jie vyko dešimtmečiais. Kodėl mes taip visą tai reaguojame dabar? Socialinių tinklų dėka. Mes viską matom tarsi real time. Čia ir dabar vyksta. Dvi minutės mes jau savo ekrane matom, kas įvyko. Susprogdinta kažkokia tai pastata, aukas arba da. Mes iš karto matom. Anksčiau mums reikėjo žiūrėti žinias. Reportažas buvo rengiamas kažkiek laiko. Ne visi žiūrėdavo žinias, pakartojimų nebuvo ir taip toliau. Dabar netgi žinias galima pakartoti. Galima tiesiog atsukti laidą ir pasižiūrėti. Plius, viskas yra čia ir dabar. Plius, be abejo, taip arti karo veiksmai dar niekada nebuvo. Per šiuos kelis dešimtmečius niekada nebuvo taip arti mūsų pačių lietuvių. Tai yra Lietuvos. Bet karas, žinokit, vyko ir vyksta nuolatos. Nuolatos. Tiesiog mes, technologijų dėka ir ypatingai telefonų dėka, tai pragyvenam žymiai daugiau. Mes tai pragyvenam žymiai jausmingiau, jeigu galima taip išsireikšti. Bet visa tai buvo ir tikiuosi, kad to nebus, bet mes nežinom. Tai ne mūsų kontrolėje. Grįžkim prie 2022 metų. Tam, kad mūsų metai būtų geresni, panalizuokim, kokie jie buvo. Pradėsiu nuo savęs. Labai trumpai. Man 2022 metai tai buvo potyrių savęs pažinimo metai. Aš dar detaliau išsiaiškinau, kas man tinka, o kas ne. Beveik kiekviename aspekte. Kas man tinka labiau mityboj, kaip sportuot geriau, kur gyvent, kaip bendraut, su kuo bendraut, kokius video daryt, kokių video nedaryt ir taip toliau. Man tai yra savęs pažinimo metai. Aš išsiaiškinau taip pat, kur aš tikrai nenoriu gyventi ir kur turbūt norėčiau gyventi. Tai yra labai svarbu save pažinti. Tai yra, tai buvo ir kūrybos metai. Aš parašiau antrąją knygą, kuri tapo bestseleriu Lietuvoje, Minčių architektas. Aš padariau kelis naujus projektus. Aš taip pat itin daug kapsčiausi savyje, po savo praeitį, po savo santykių su tėvais, su artimaisiais, su draugais, su antraja puse. Kapsčiausi ir vis dar kapstausi. Tai yra savęs pažinimo kelias. Man jisai labai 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 svarbus. Taip pat, išmokau geriau filmuoti, fotografuoti, praėjau kelis kursus, praktikos turėjau nemažai, nuo filmavimo JAV, 5 valstijose, iki fotografavimo, visoje Europoje, kur mes esam prakeliavę, JAV ir visa kita. Taip pat išmokau redaguoti kažkiek nuotraukas, man tai yra įdomu. Įgavau naujų įgūdžių, o senus, kuriuos turėjau įgūdžius, aš tiesiog pagerinau. Taip pat, išbandžiau kitokias treniruotės, mitybos įpročius, tai, kas veikia labiau man. Ir po to be abejo, kad pasidalinčiau ir su jumis. Taip pat mes kartu su žmona gilinomės į vaikų psichologiją. Mokymai, kursai, kaip labiau suprasti vaiką, jo psichologiją, jo elgesį, kad su vaiku turėti geresnį ryšį ir kad būtumėm su žmona geriausiais įmanomais tėvais. Bet gana apie mus. O kokie buvo jūsų 2022-ieji? O dabar aš noriu, kad jūs tiesiog pastatytumėt šitą video ant pauzės ir tiesiog pagalvotumėt, susimastytumėt, kokie iš tikrųjų buvo 23 metai jums. Va tau, kokie tai buvo metai? Skaudus, džiaugsmingi, laimingi, potyrių metai, savęs pažinimo metai, klaidų daug padarėjai, arba atvirkščiai pasimokėjai iš tų klaidų, ar galbūt atlikai tas klaidas, bet nepasimokėjai ir dabar tik tai suvokėjai, kad blemba, reikėjo iš to pas... Kokie buvo metai? Ramiai, pasėdėkim dabar su jumis ir panalizuokim. Pastatykit šį video ant pauzės ir jeigu galite, pasidalinkite, prašau, komentaruose. Pradėkit, nors vienas, parašykite, kokie tai buvo jums metai. Kelis punktus bent jau parašykit. Kiekvienas iš jūsų, bežiūrint, padarykite tai, prašau. Pasidalinkite, išsiliekite, jeigu galite, jeigu tai nėra labai asmeniška ir privatu jums. Važiuojam toliau. O ką, jeigu aš jums pasakysiu, jog jūs esat žymiai stipresni, negu jūs patys manote.
Vat tu, bežiūrintis arba bežiūrinti dabar, paklausyk manęs, tu esi daug, daug kartų stipresnė arba stipresnės, negu tu pats galvoji. Tu manim netiki. Ok. 2021-2022 metai tau įrodė, kad galbūt tu nesi tokia arba toks stiprus ir tu esi mažai ko vertas. Arba tau daug ko trūksta. Pasitikėjimas savimi, savivertės, vertinimo savęs trūksta, ne? Leisk tau įrodyti, kad tu esi žymiai stipresnis žmogus, negu tu galvoji. 2022 metai, žiūrėk. Karas Ukrainoje, vienas. 2 eurus ir netgi daugiau siekia benzino kaina. Padidėjo šildymo kainos, smarkiai. Parašykit komentaruose beje, kiek procentaliai padidėjo šildymo kainos šią žiemą palyginu su praeitą. Parašykit komentaruose, man smalsu. Taip pat, padidėjo elektros kaina. Parašykit, kaip smarkiai kito elektros kaina palyginus su praeitų metų sausio vasario mėnesiu. Parašykite, prašau. Taip pat, maksimum sukiršinta visuomenė. Maksimum. Mes, lietuviai, ir taip nesam labai labai draugiški vienas kitam. Neveltui yra sakoma, mes džiaugiamės, kada kaimyno tvartas dega. Bet nuo 2020 metų tai, kas yra vykdoma ir daroma Lietuvoje, mano akimis tai yra egzekucija. Žiniasklaida ir influenceriai daro viską. Tam tikri žmonės daro viską, kad sukiršinti mus tarpusavyje. Mane su jumis, jūs vienas su kitu, jūs su jūsų kaimynu, su savo artimaisiais, netgi su savo žmona arba su savo vyru ir su savo vaikais. Viskas yra daroma, kad tik tai sukiršinti mus. Tu pasidarėjai vakciną, tu ne. Nekenčiu tavęs, tu nekenti manęs. Bam. Tu už šituos politikus, tu už šiuos politikus. Nekenčiu tavęs, su tavim nesikalbėsiu, nutraukiu ryšį. Ką tu palaikai? Tu palaikai tą pusę, o aš palaikau šitą pusę. Su tavim irgi jokio bendravimo. Nulis. Maksimum sukiršinta visuomenė. Aš nepamenu, kada taip smarkiai mes nekentėm vienas kito. Ir aš tai neįsigalvoju. Ir aš skaitau komentarus po mano įrašais, po kitų žmonių įrašais. Ir tie komentarai yra adresuoti ne man. Žmonės komentaruose tarpusavį pjaunasi. Žiniasklaidoje komentarų skiltyje, Facebook įrašuose komentarų skiltyje, Instagram'e komentarų skiltyse. Mes kalbam tą pačią kalbą. Tu išvažiavai, tu likai. Tu išdavikas, tu idiotas. Tu nepalaikai, tu palaikai. Tu vienoks, tu kitoks. Maksimum sukiršinti mes su jumis dabar esam. Taip pat, 2022 metais. Aukščiausia infliacija buvo pasiekta spalio mėnesį, 22 metų. Aukščiausia infliacija per 26 metus. Verslo žinios praneša. 22 procentų infliacija. Jūs tik tai įsivaizduojat. 22 procentais mūsų su jumis pinigai nuvertėjo. Prieš metus mes turim 1000 eurų. Mes dabar irgi turim 1000 eurų. Bet mūsų pirkimo perkamoji jėga dabar ne 1000 eurų, o 780 eurų. Ir dabar klausimas jums. Kaip jūs jautėtės pradžioje? Kaip jūs jautėtės vasario 24, 25, 26 ir po to sekančią savaitę, sekančias 2 savaitės? Kaip jūs jautėtės? Kaip jūs jautėtės, kada benzino kaina pakilo iki 2 eurų už litrą? Kaip jūs jautėtės, kada pamatėt pirmą sąskaitą už šildymą arba už elektrą? Kaip jūs jautėtės, kada pamatėte skaičius, kokia yra didžiulė infliacija? Tais momentais, kada mes gaunam šią informaciją, atrodo viskas. Ta prasme, manau, vasario 24 dieną mes visi pabudome ir mes pasibaisėjome žiniomis, kad prasidėjo karas Europoje, netoli mūsų, netoli Lietuvos. Ir atrodo, visas pasaulis tuo sugrius. Dėmesio klausimas. Kaip jūs jaučiatės dabar? Pamenat, 2020 metų pavasaris, COVID-as, pandemija, pasaulinė, bam, viskas uždaroma, atrodo pasaulio pabaiga. Po 2 mėnesių jūs jau kitaip jaučiatės, jūs jau netaip pergyvenat.
Dėmesio, praėjo beveik 3 metai nuo pandemijos pradžios. Kaip jūs dabar į tai žiūrit? Nusispjaut, viskas praėjo, viskas, gana, sekantis, viskas. Bet kovo mėnesį, 20 metų, atrodo, pasaulis sustojo. Ir tuoj pat sugrius viskas, kaip kortų namelis. 22 metų vasario 24 dieną, lygiai taip pat atrodė. Man, būnant Ispanijoje, aš galvoju, kad viskas. Tuoj prasidės pasaulinis karas. Po kelių savaičių, po kelių mėnesių, geriau. Situacija gerin nėjo. Vis dar tragedija yra Ukrainoje, bet mūsų požiūris tai pasikeitė. Mes tai atlaikėm, mes adaptavomės, mes prisitaikėme. Ir vat būtent todėl jūs esat žymiai stipresni, negu jūs galvojat. Žymiai. Jeigu aš jums pasakyčiau, 20 metų, kovo mėnesį, kada viskas užsidarė, ir mes bijom netgi paliesti durų rankeną, kad tik tai neužsikrėst. Jeigu aš jums būčiau pasakęs, kad po pusmečio jūs jau pamiršit apie tai, o po 2 metų iš vis kaukių nebereikės, nieko nebereikės ir bus laisvas pasaulis, jūs sakytumėt, ne, tai yra neįmanoma, neįtikėtina, aš netikiu tavim, Vadimai. Dabar aš, jeigu aš jums pasakysiu, kad 23 metų, gruodžio pabaigoje, jūs žiūrėsite 23 metus ir pasakysite, wow, aš negalėjau patikėti, kad šie metai bus tokie nuostabūs man ir kad aš viską įveiksiu, kas man bus paruošta. Aš praeisiu visus sunkumus ir pasieksiu savo užsibrieštų tikslų. Galbūt ne visų, be abejo, bet pasieksiu. Jūs turbūt ir man dabar pasakysit, ne, Ziza, apie ką tu? Mano situacija pasibaisėtina. Pas mane prastai su sveikata, prasti santykiai šeimoj, neturiu darbo, arba tuoj prarasiu, arba tuoj ateis krizė ir mane turbūt atleis. Santupų neturiu, pas mane viskas blogai. Bet aš pažadu, po metų mes susimatysim, vat šitoj vietoj. Ir jūs sakysim, blenava, netokie ir blogi buvo metai. O aš jums dar kartą pasakysiu. Jūs esat stipresni, negu jūs patys galvojate. Smarkiai, smarkiai stipresni. Žymiai stipresni. Žymiai. O dabar pagalvokit, kam yra naudinga teikti, sakyti, kad jūs nieko negalit. Pagalvokit, kam yra naudinga tai. Gerai, judam prie šių metų, 23 metai. Ką daryti šiais metais, kad jie būtų geresni negu praeiti? Visų pirma, nustokit aukštinti kitus. Nustokit galvoti, kad ta gražuolė iš Instagramo yra geresnė už mane. Tas verslininkas yra geresnis už mane. Tas influenceris yra geresnis už mane. Tas rašytojas yra protingesnis už mane. Kad jie yra kažkokie tai antžmogiai. Pas juos viskas gerai, pas mane viskas blogai, prastai. Bet pas juos, wow, kokios nuotraukos, kaip irsiasi, kokie santykiai, kokie vaikai. Vaikai niekada nereikia. Poroje niekada nesipyksta, nebūna barnių, kivirčių, konflikto. Versle viskas neįtikėtinė, viskas nuostabiai. Pelnas. Jokių patikrinimų, jokių problemų, jokių skundų, nieko. Verslas, wow, pas mane versle tai ne kažką, kasdien. Vos sukrapštau pelno, 5%. O pas jį tai, wow. Ne, nustokit tai daryti. Nustokit tai daryti. Supraskite, kad visi, ką jūs stebite štai čia, jie yra įprasti žmonės. Pas juos verkia vaikai. Vaikai jų irgi daugiau arba mažiau neklauso. Jie irgi turi konfliktus su savo tėvais, su savo antrajam puse, su savo draugais, jie netenka draugų ir taip toliau. Jie irgi būna, valgo ir mišrainės, ir kebabus, ir hotdogus, ir pačią pigiausią picą. Būna ir tas. Būna ir mašinoj valgo kebabą ir išsipurvina marškinius. Taip, visi šie žmonės yra žmonės. Nustokit juos aukštinti. Sekėjų skaičius nieko nereiškia Instagrame. Nieko. 100 000 sekėjų, 10 000 sekėjų, 50 000 sekėjų turintis žmogus yra lygiai toks pat žmogus kaip ir jūs. Su savo jausmais, išgyvenimais, problemom. Nustokite aukštinti kitus. Nes kai jūs aukštinat kitus, ką jūs darot su savimi? Smugdot save. Pažiūrėk,
jinai sportuoja 30 minučių per savaitę, pažiūrėk kokią figūrą pas ją, o pas tave baronka, fu, pažiūrėk į save. Pas tave genetika nekokia, tau niekada nepavyks numesti svorio. Pas tave vyras nevykėlis, jisai niekada neuždirbs pinigų ir niekada tavęs nenusiveš į Paryžių. Tavo vaikai nėra protingiausi arba atletiškiausi, o vat pas jį arba pas ją šeimoje, kokie vaikai. Tavo vis, vaikas kai valgo, pastoviai išsitepliojo. O vat pas ją Instagrame, kai žiūriu, baltais marškiniais visada vaikai, viskas gražu. Nustokit aukštinti kitus. Numeris 2. Ką daryti 2023 metais? Suvokti savo jėgą. Mes nesam skrūzdėlės. Jūs nesat skrūzdėlės. Mes gyvenam, ir labai tikiuosi, ir negyvensim niekada daugiau. Mes negyvenam komunizme. Tikiuosi, komunizmas, socializmas niekada nesugrįš, kur visos buvo skrūzdėlės ir dirbo skrūzdėlyno labui. Mes esam visi individai. Supraskim tai, supraskim mūsų vidinę, individualią jėgą. Taip pat, 2023 metais. Suprasti, kam yra naudingas jūsų pačių nepasitikėjimas savimi, savęs nužeminimas, pažeminimas, nuvertinimas. Jūsų žema savivertė, kam ji yra naudinga. Padarykime su jumis štai tokį įdomį labai užduotį. Jūs turit priešą. Beje, iš karto noriu pasakyti, jeigu jūs galvojat, kad jūs neturit priešo, jūs smarkiai klystat. Kiekvienas iš mūsų turim priešų. Vieni daugiau priešų, kiti mažiau priešų. Bet netgi jeigu jūs gyvenat įprastą gyvenimą, uždirbat paprastus, mažus netgi pinigus, nieko nedarot, nesireiškia, neturit beveik socialinių tinklų, nieko nedarot, nieko nesakot prieš, neturit stiprios pozicijos arba jos niekur neišreiškia, jūs vis vien turite priešų. Tai jūsų buvęs ar buvusi, jūsų galbūt uošviai buvę, jūsų kolegos, jūsų darbdavys arba jūsų kažkokie tai darbuotojai, kuriems jūs vadovaujat, jūs tikrai turit priešų. 100%. Tai iš karto atmeskit tą pasakymą, pas mane priešų nėra. Ką jūs galvojat, jūsų priešas nori, kad jūs darytumėt? Žiūrėkit, duosiu jums du variantus. Dėmesio, dar kartą. Jūsų priešas nori, kad jūs A. Būtumėt sveiki, kad jūs galvotumėt savo galvą, kad jūs nežiūrėtumėt žinių ar naujienų portalo, kad jūs uždirbtumėt gerus pinigus, sportuotumėt, turėtumėt gerus ryšius su artimaisiais, sutartumėt su kaimynais ir ne tik. Jūsų priešas norėtų šito? Ar jūsų priešas norėtų, kad jūs, dėmesio, jūsų priešas norėtų, kad jūs rytumėt tabletės kaip saldainius, ryte, per dieną, vakare, nuo galvos skausmo, nuo skrandžio, nuo padidėjusio rūgštingumo, nuo padidėjusio spaudimo, nuo skausmo gerkliai, nuo skausmo keliuose, nuo visko absoliučiai. Ar jūsų priešas norėtų, kad jūs tikėtumėt visko, ką jums sako? Jums televizija sako, jūs čia jau kabo makaronai, čia jau spageti kabo bolonės, jūs tikit visko. Pasakė per televiziją, visko tikiu. Perskaičiau naujienų portaluose, tikiu taip, čia yra tiesa. Taip. Ar jūsų priešas norėtų, kad jūs kas 15 minučių tikrintumėt naujienų portalus, non-stop, jūs gyvenate ir refresh, praėdė, 15 minučių praėjo, refresh, nauja žinia, tiesa, dar tiesos, ten visa tiesa rašo, visa tiesa. Nėra jokio mąstymo kritinio, savo galvos neturit ant pečių, faktais jūs nesivadovaujat, jums svarbi nuomonė. Nuomonė tam tikro žmogaus apie šitą įvykį. Arba naujienų portalo, žinių, komandos, nuomonė apie įvykį. Jums svarbu. Va, kas 15 minučių. Va taip, sėdit, visko tikit. Va, op. Ar jūsų priešas norėtų, kad jūs dirbtumėt už skatiką? Jo, bet kaip aš dirbsiu? Aš nieko neturiu, jokių įgūdžių neturiu, diplomo neturiu. Kaip aš uždirbsiu daugiau negu tam 1000 eurų, pavyzdžiui? Nu ne, aš nieko vertas. Aš vieniša mama, kas mane įdarbins? Nieko nežinau, nieko nepažįstu, pažįstamų pas mane nėra. Aš vieniša, niekam nereikalinga. Todėl dirbsiu už 800 eurų. Priešas jūsų šito norėtų? Ar jūsų priešas norėtų, kad jūs vien sėdėtumėt, kad jūs aktyviai visiškai neleistumėt laiko? Net namuose, kad nesportuotumėt, nejudėtumėt.
Po darbo ateinat namo, pavalgot mišrainės, iš karto naujienų portalą, žiūriu, viskas, taip, tikiu viskuo ir viskas. Po to einu pagulėt, po to vėl pavalgo vakarienės ir einu miegot. Ryte atsibundu, sėdint pavalgau į darbą, darbę sėdimas darbas ir taip diena iš dienos. Jokio aktyvumo, jokio pasivaikščiojimo, jokio grino oro, jokios deguonės, jokios saulės, saulės reikia vengti, jokios gamtos, nieko. Sėdėk tik tai ir stebėk, va, kas čia parašė, kas čia parašyta, stebėk ir viskas. Ar jūsų priešas norėtų, kad jūs nuolat konfliktuotumėt su šeima? Ar jūsų priešas jums sėdė čia ant pities ir sako, tavo mama palaiko juos? Tavo mama yra prieš mediciną, tavo mama yra prieš šitos politikos, tavo mama yra už šitos politikos, tavo mama yra už mediciną. Reikia atsisakyti bendravimo su mama, jinai tau ne draugė, jinai tau ne mama. Kaip jūs galvojate, ar jūsų priešas norėtų, kad jūs taip galvotumėt? Ar jūsų priešas norėtų, kad jūs nekęstumėt savo kaimynų ir kitų tautiečių? Šitas išvažiavo svoločius, gyvulys. Parsidavėlis, išdavikas, lauk, nežiūrėsiu, neseksiu, neklausysiu, ištrinsiu iš savo gyvenimo. Kaimynas, pas kaimyną viskas ok, važinėja su gera mašina, vagis, tikrai neuždirbu šitų pinigų legaliai, tikrai. Ką jūs galvojat, jūsų priešas norėtų, kad jūs darytumėt? Štai jums du scenarijai, scenarijus numeris vienas, scenarijus numeris du. Pastatykit video ant pauzės ir parašykit. Kokia spalva tekstas yra parašytas jūsų manimu teisingai? Kad jūsų priešas turėtų, kad jūs darytumėt viskas, kas yra parašyta žaliai, ar kad jūs viską darytumėt, kas yra parašyta raudonai. Dar kartą, jūs 100% turit priešų. Jeigu apie juos nežinot, tai dar nereiškia, kad jų nėra. Tai dar nereiškia, kad jų nėra. Važiuojam toliau. Ką dar daryti 2023 metais, kad šie metai būtų kitokie? Pasidaryti informacinę higieną. Apie tai pakalbėsim. Nustoti keltis neprasmingus tikslus ir kaskart nusiviltis. Nuo naujų metų aš nusimesiu 30 kg. Nuo naujų metų pradėsiu kiekvieną dieną sportuoti. Nuo naujų metų pradėsiu kiekvieną rytą nuo stiklinės vandens. Nuo naujų metų pradėsiu iškoti darbą. Nuo naujų metų pradėsiu bendrauti su moterim arba su vyrais. Surasiu savo antrą pusę. Nuo naujų metų. Nuo naujo mėnesio. Nuo pirmadienio. Nuo rytojaus. Nustokit statytis tokius tikslus, nusistatinėti tokius tikslus, kurių jūs patys žinot, kad jūs neįgyvendinsit. Kaip tai padaryti, kalbėsim šiek tiek vėliau. Jeigu dar nepastatėte šitam video like, būtinai pastatykit like ir pasidalinkite šito video su draugais ir draugėmis. Ką daryti 2023 metais? Statyti save į pirmą vietą. Čia ir dabar, gana, kad ir kiek metų jūs pragyventumėt. Jums 20 metų, 40 arba 70 metų, nesvarbu. Šie metai yra tie metai, kada reikia statyti save į pirmą vietą. Ne kažką kitą. Save. Save į pirmą vietą. Taip, skamba super egoistiškai. Taip, žinau. Užžiūrėkite į Zilas LT, pažiūrėkite seminarą apie egoizmą, jeigu dar nežiūrėjote. Save statyti pirmą vietą. Savo asmeninę laimę statyti prioritetų savam gyvenime. Ką tai reiškia? Informacinė higiena. Ką tai reiškia informacinė higiena? Visų pirma, peržiūrėti Facebooką ir įvardinti jausmus. Peržiūrėti Facebooko postus. Aha, bet šitas postas, taip, šitas draugė arba šitas žmogus pasidalino šitą tokią informaciją. Šitą nuotrauką, šito video, tokiu tekstu. Kaip jūs jaučiatės? Įvardinkit šitos jausmus. Jeigu jums šitie įrašai, nuotraukos, video, jeigu jie jums sukelia neigiamas emocijas, padarykit labai paprastai. Unfollow, tai yra atsekti. Jūs galite netrinti iš tų draugų, iš savo sąrašo. Galbūt jums nepatogu, sutiksit jūs kur nors, arba kolegos, paklaus, kodėl aš tai mane iš draugų, kas čia įvyko, bababa. Tiesiog unfollow, yra toks mitukas, unfollow. Jisai lieks šitas draugas tarp jūsų draugų sąrašai jisai lieks, bet jūs nematysite jo įrašo, nuotraukų, video įrašo, tekstų ir visų kitų. O kam, suprantat, kam jums sekti žmonės, netgi labai artimus žmonės socmedijoj, jeigu be ne kiekvienas jų įrašas
priverčia jūs prastai jaustis. Kam jums to reikia? Galbūt pavydas, jūs jaučiate, koks skirtumas, tai yra neigiama emocija, unfollow. Tiesiog. Padarykite taip, kad jūsų akis nematytų šitų įrašų. Viskas, jums to nereikia. Viskas labai paprasta. Tas pats su influenceriais, puslapiais. Nepatinka informacija, tiesiog unfollow. Nustokit sekti. Jeigu jums nepatinka mano informacija, kviečiu, jeigu aš jums suteikiu kažkokias tai neigiamas emocijas, draugai, bičiuliai, aš kviečiu kiekvieną iš jūsų tiesiog atsekti mano puslapį ir viskas. Viskas labai paprasta. Aš nesu pasiruošęs, pasiryžęs, pas mane nėra noro kiekvieną iš jūsų perkalbėti, įkalbėti, mane pamėgti arba dar kažką. Klausykit, visi geidžia pinigų, bet netgi pinigus ne visi myli ir mėgsta. Taip, kad aš taip pat negaliu būti jūsų visų mėgiamas arba mylimas. Jeigu aš jums nepatinku arba mano informacija, jums nepatinka, jūs prastai jaučiatės matydami mano veidą arba mano informaciją skaitydami, žiūrėdami mano video, tiesiog atsekit ir viskas. Jokių problemų. Padarykite tai dėl savęs. Profesibilikite savo Facebooką nuo negatyvių minčių. Ką toliau daryti? Nustokite tikrinti naujienų portalus kas 15 minučių. Jeigu aš jums iškelčiau tokį challenge, lietuviškai iššūkį, iš pradžių 7 dienas jūs ne kartu per 7 dienas netikrinat naujienų portalą. Jūs pastebėtumėt, kad jūs esat priklausomi nuo to. Parašykite komentaruose. Ar yra tarp jūsų kažkas, kas visiškai neskaito žinių? Aš visiškai neskaitau žinių. Aš į 15 minučių, Delfi, ten Elrytą, Alfa, iš tos puslapės aš užeinu nu maksimum 10 kartų per metus. Maksimum. Ir tai aš ieškau informacijos, pavyzdžiui, dėl kažkokių tai ribojimų su COVID-u ir taip toliau. Man tiesiog reikia informacijos, nes, pavyzdžiui, atvykstu į Lietuvą ir taip toliau. Viskas. Aš neskaitau naujienų. Aš neskaitau ir kitų naujienų portalų. Angliškų, rusiškų, ispaniškų, lietuviškų. Jokių neskaitau. Parašykit, kas iš jūsų irgi taip darot? Arba kas iš jūsų negalit pragyventi ir dienos be patikrinimo žinių? Aš pažadu, kad jūsų... Ir aš tai darau, žinot, kiek? 5 galbūt metus. Aš beveik 10 metų neturiu televizijos. Tuprasi, aš ne tiesiog jos nežiūriu. Aš jos neturiu, aš neužsisakau televizijos. Mes tada buvom Lietuvoje, pas mane buvo internetas. Viskas, aš daugiau neturėjau laido į televizorių, kad įsijungti ten TV3. Man įdomu, man nusispjaut. Filmus galiu pats pasižiūrėti. Laidų, man nereikia šitų laidų, dėkoju. Man nereikia nuomonės apie įvykius. Dėkoju. Aš pats susidarysiu nuomonę apie įvykius. Prasidėjo karas Ukrainoje, aš žinau, kaip aš jaučiuosi, ką aš jaučiu. Aš turiu savo nuomonę. Man reikia, kad man kažkas formuotų ją. Prasidėjo ten, sakykime, lockdownai, uždarėme visą kitą. Man reikia nuomonės apie tai. Aš turiu savo nuomonę. Duokit man faktus. Ir tai aš abejoju daugumą faktų. Nes, kaip istorija parodė, faktai yra šiek tiek patobulinti tam tikrų žmonių labų ir taip toliau. Padarykite tokį iššūkį. 7 dienas jokių žinių. Jokių naujienų portalų, jokių laidų, žinių, naujienų ir visų kitų. Pasižiūrėsite, jūs pirmą dieną jūs net kratys. Jūs galvojate, kad viskas, kad pasaulis tu sustos, jūs net nežinot, kad jisai sustos. Ir kaip jūs dabar gyvensit? Bet žinokit, praeis kelios dienos, praeis savaitę ir jūs suprasite, kad pasaulis nesustojo ir be jūsų jisai gyvena ir išgyvens ir viskas bus gerai. Ir jums nuo to dar bus geriau, jeigu jūs netgi nežinosit, kas ten vyksta. Patikėkite apie svarbiausius įvykius. Pavyzdžiui, kai vasario 24 dieną jūs sužinosite iš savo draugų. Jie tiesiog rašys postus, darys įrašus, jums jūs nuorodas, skambins ir taip toliau. Apie svarbiausius įvykius jums tikrai praneš jūsų artimiausių draugai arba jūsų Facebook siena. Netgi tie draugai, kurie niekada nesidalina žiniomis, jie top žiniom, tokiom kaip vasario 24-22 metų, jie pasidalino. 100%. Patikėkit, niekas neatsitiks, jeigu jūs neskaitysite žinių. Atsitiks tik tai vienas dalykas. Jūs gyvensit ramesnį gyvenimą. Neskaitykite komentarų. Neretai žmonės užeina į straipsnį ir eina į komentarų skiltį. Pasiskaityti, kaip lietuviai pjaunasi tarpusavyje ir pačiam dar papjauti ką nors. Papjauti. Tas pats vyksta ir Facebook'e. Užeina į labai populiaraus žmogaus puslapį Facebook'e, suranda įrašą kokį nors ir eina į komentarų skiltį. Vieni skaito savotiškas anonizmas, kiti dar pila purvą ant kitų, ant tų pačių taujiečių, ant to paties autoriaus. Jeigu man nepatinka autoriaus įrašas, aš išeinu lauk. Aš neturiu laiko, suprantat, aš neturiu laiko rašyti savo neigiamą komentarą autoriui,
Jeigu man nepatinka jo nuomonė, įrašas, pasaulėžiūra ir taip, aš tiesiog išeinu, jį atseku. Viskas, aš turiu savo gyvenimą. Klausykit, man reikia pasirūpinti savimi, savo sveikata, savo finansais. Žmona, vaikų, išsilavinimo, savo, vaiko išsilavinimo, vaiko ateitimi, savo ateitimi ir taip toliau. Pas mane tiek daug reikalų, aš neturiu laiko reikšti savo neigiamą nuomonę ties tam tikrai žmonėmis, apie juos daryti video, komentarus rašyti arba skaityti vien tik tai komentarus. Tai atims ir atima iš žmonių tiek daug energijos, kad jie grįžta namo ir jie po valandos skrolinimo, tiesiog naršymo po komentarus tenais, kažkokių tai konfliktų komentarų skiltyje, jie bejėgiai, jie bejėgų sėdi ir viskas. Jie nori suvalgyti kažko saldaus, atgauti energiją ir eiti miegoti. Viskas. Ir tai praeina visą dieną, tai praeina savaitę, mėnesiai, metai, dešimtmečiai. Informacinė higiena. Nustoti dalintis jautriom temom su artimaisiais. Pavyzdžiui, jūs esate kažką suplanę. Pakeisti darbą, galbūt kažkokius tai pokyčius padaryti, persikrustyti į kitą miestą, į kitą butą, į kitą šalį, pakeisti savo profesiją, mesti mokslus arba pradėti mokslus 40. Ir kiekvieną kartą, kai jūs tai, apie tai papasakojat savo artimiesiems, jie iš karto jums atkerta. Negerai, neteisingai, nedaryk, bam, jau 100 kartų daryt, milijonas atsikalbinė, ir jūs jaučiatės šudinai, ir jūs galvojat, blemba, atvažiuoju pas mamą, taip pabendravom, kad nesinori daugiau pas mamą važiuoti. Važiuokit pas mamą. Tiesiog va šitom temom, jums, jautriom temom, nekalbėkite. O tai kaip tavo darbas? Numetė tą idėją, kad reikėtų pakeisti darbą. Jo, mama, nu, nors jūs jau pakeitėt arba planuot. Jo, mama, tu buvai teisi, žinok. Vat kada jau padarysit, kada pas jūs viskas bus gerai, tada sakyk. Žinai, mama, aš tam prieš 6 mėnesius pakeičiau darbą, dabar pas mane viskas ok, nesijaudink. Nenorėjau tau sakyti, kad tiesiog negadinti santykių su tavim ir viskas. Dalinkitės rezultatais. Nekalbėkite jums jautriom temom. Ypatingai tom temom, ties kuriomis jūs negaunat palaikymo, o gaunat atvirkščiai smūgį, psichologinį smūgį, atkirtį. Na ir paskutinis dalykas, nustokit galvoti, kad jūs kažkam rūpit. Nu, aš apie tai, suprantat, aš apie tai kalbu jau ne pirmą kartą. Kada jūs suprasit, kad jums niekas nieko neskolingas? Tai, kad jūs mama pagimdė, tai dar nereiškia, kad jinai turi visą jūs palaikyti, visą jums padėti, finansiškai ir taip. Tai dar nieko nereiškia. Tai, kad jūs pagimdėt vaikų, jūs išauklėt, atidėt viską. Fiziškai, psichologiškai, finansiškai. Tai dar nereiškia, kad jie jums yra kažką skolingi. Niekas jums nieko nėra skolingi. Niekas, absoliučiai. Priimkite tai. Geriau iš žmonių nieko nesitikėti ir gauti, jeigu paprašysit, negu tikėtis kalno, aukso kalno. Ir kai jūs paprašysit, jums numes vieną monetą. Supraskit. Niekas jumis nepasirūpins apart jūsų pačių. Niekam jūs taip smarkiai nerūpėsit, kaip jums patiems. Priimkim atsakomybę už savo gyvenimą. Nepermeskim atsakomybės kitiems. Savo žmonai, savo vyrui, savo vaikams, savo tėvams, savo darbdaviui, savo valstybei. Zizu už tai, kad jisai seminarus daro arba nedaro. Už tai, kad parašė tokią arba vienokią knygą. Tautiečiams savo, kad jiem palaikė arba nepalaikė tavęs. Ne. Priimkim atsakomybę ir galvokim, kad mes esam vieni. Mes esam stiprus vieni, o ne mes esam skruzdelinė, pilname skruzdelių, bet mes visgi esam skruzdelės. Ne, mes esam individai. Priimkim atsakomybę už savo gyvenimą. Jeigu kažkas prašo pagalbos, spręskit, padėti jiems ar ne. Taip pat ir tas žmogus irgi spręs, jums paprašius pagalbos, ar padėti jums ar ne. Nesitikėkit nieko iš žmonių, ir jūs niekada jais nenusivilsite. Taigi asmeninė laimė, grįžtam. Informacinė higiena, vienas. Numeris 2. Kokiais momentais jūs esat laimingi? Ne kas jūs daro laimingais. Mane mano vaikai daro laimingais. Mane ten naujas įrenginys daro laimingais. Mane aukštas atlyginimas daro laimingais. Mane kelionės po pasaulį daro laimingu. Mane santykiai su antraja puse daro. Mane seksas daro. Ne. Padarykim kitaip. Kokiais momentais arba kada jūs esat laimingi? Kada? Pradėsiu nuo savęs. Aš iš tikrųjų esu laimingas, kai ruošiu naują prezentaciją.
Aš iš tikrųjų esu laimingas dabar filmuojant šį seminarą. Aš iš tikrųjų esu laimingas montuojant jį, įkeliant, gaunant iš jūsų grįžtamų ryšio. Laikus, pasidalinimus, komentarus, padėkas, kritiką, jeigu nekonstruktyvi. Aš šitais momentais esu laimingas. Čia kaip pavyzdys, vienas iš. Aš esu laimingas rytais, kai atsibundu anksčiau už savo šeimą, pasidarau puer arbatos, geriu ir žiūriu, kiek knygų buvo vakar parduota, pavyzdžiui. Ką jūs rašot komentaruose po mano video ir taip toliau. Šitais momentais aš esu laimingas. Aš esu laimingas, kai pasiekiu aukštumas tam tikrose sferose, kūrybos sferose. Pavyzdžiui, kai rašiau knygą, buvau laimingas. Kai jie išleido, buvau laimingas. Kai jinai pasiekė dabar jau 7000 pardavimų, aš irgi esu laimingas. Momentai, suprantat? Momentai. Jeigu jūs pasakysit, mane mano vaikai, ne visada jūsų vaikai daro jūs laimingas. Ne visada. Nevaidinkit iš savęs super mamų arba super tėčių. Būna momentai, kai jūsų vaikai jūs išveda iš kantrybės ir tada tai nėra laimė. Tai yra kitos emocijos, kiti jausmai. Todėl noriu, kad jūs parašytumėt, jeigu galite, pasidalinkite su kitais, kada jūs esate laimingos ir laimingi. Kokiais momentai? Kas tai per momentai? Nesigėdykite šitų momentų. Parašykite kelis. Pasidalinkite, prašau. Sekantis klausimas. Kas jūs maitina? Kas jums suteikia energijos? Yra žmonės vampyrai, yra žmonės, kurie atiduoda energiją. Pavyzdžiui, aš darant šito video, jeigu jūs mane pamatytumėt po valandos įrašymo šito seminaro, jūs nusteptumėt. Jūs matot, kad aš dabar energingas, gestikuliuoju, kalbu, pakeliu, nuleidžiu balsą. Aš esu pilnas dabar jėgų ir energijos, teisingai. Bet kai pasibaigs šitas seminaras, aš maždaug valandą sėdėsiu štai taip. Kodėl? Nes aš per tą valandą labai koncentruotai atiduodu itin daug savo jėgų. Aš atiduodu jums, nes aš žinau, kad jūs žiūrint, jūs pasikrausite iš manęs tos energijos. Aš žinau, kad jūs pasikrausite. Ar aš klystu? Parašykite komentaruose. Ar jūs žiūrint mano video, jūs pasikraunat energijos? Ar atvirkščiai, aš siurbiu per tą ekraną jūsų energiją ir aš atimu. Kaip jūs jaučiatės? Parašykite komentaruose. Kaip jūs jaučiatės žiūrėdami mano video? Pavyzdžiui, šitą video. Ir žiūrėkit atvirkščiai. Kai išleidus šitą seminarą, ar bet kokį kitą video, kai aš paimu ir pamatau ten geras pežiūras, pasidalinimus, laikus, komentarus, padėkas, asmenės žinutes, aš pasikraunu energiją atgal iš jūsų. Jūs mane maitinat atgal. Seminaro metu, video metu, matavimo metu, aš atiduodu, po to jūs man suteikit. Žinot, kas vyksta? Balansas. Aš jums, jūs man. Aš negaliu jums parašyti, klausykit, duokit man palaikymo, aš jums tokį seminarą rašysiu, bleba, bus. Jūs man neduosit grįžtamų ryšių, teigiamų, aš nepasikrausiu energiją. Man reikia iš pradžių jums atiduoti visą save, kad jūs po to man duotumėt atgal, natūraliai. Įvyksta mainai. Kokie žmonės iš jūsų atima energiją? Bendraujant gyvai, stebint juos soc tinkluose, žiūrint per televiziją. Kokie žmonės atima iš jūsų energiją? Pasistenkite su šitais žmonėmis, kuo mažiau turėti ryšių. Jeigu tai jūsų tėvai, grįžtam prie kito punkto, jums jautriais klausimais nebendraukite su jais. Jie išsiurbė iš jūsų visą viltį, visą entuziazmą, visas jėgas padaryti pokyčius savais negatyviais komentarais. Nekalbėkite su jais šitom kalbom, šitom temom ir viskas. Padarykite, pasiekite tai ir po to papasakote kaip rezultatą. Ne kaip planą padaryti kažką, o rezultatą. Aš padariau kažką. Pastebėkite, kas siurbė iš jūsų energijos, o kas suteikia. Jūs esat adekvatus žmonės. Jeigu jūs turite žmonės, tuos, ką sekate, sustiklose, gyvai bendraujant, žmonės, kurie suteikia jūs energijos, imkite daugiau. Jeigu jie duoda jums, imkite daugiau. Pasiimkite. Pasiimkite iš jų daugiau. Jūs adekvatus žmonės esat. Eikit ten, kur jums yra geriau, o ne blogiau. Nereikia iš savęs statyti aukos poziciją. Aš negaliu pakęsti šito bičio, jisai išsiurbė visą energiją iš manęs, bet aš negaliu. Nu kaip aš jį atseksiu, kaip aš jo nežiūrėsiu. Jisai ten žinias man pasako, arba visą tiesą man pasakys internete. Ne, jeigu jisai atneša jums negatyvių minčių ir emocijų, atsekite, viskas, nustokite tai daryti. Jūs nesat mazochistai. Sekantis klausimas, ko tikrai nenorite?
Vat ko tikrai nenorite? Pavyzdžiui, nenoriu palikti Lietuvos. Nenoriu prarasti darbo. Nenoriu prarasti sveikatos. Nenoriu turėti prastų ryšių su savo vaikais, artimaisiais, šeima, kaimynais, kolegomis. Vat ko tikrai nenorite? Ne tai, kad, nu, aš nenorėčiau prarasti. Ko tikrai nenorite? Nenorite išsikraustyti iš šio būto. Nenorite išvažiuoti iš Lietuvos. Kad ir koks būtų prastas klimatas, arba ekonominis klimatas. Ir taip, nenorite išvažiuoti, pavyzdžiui, iš Lietuvos. Viskas. Tiksliai žinokite, ko jūs tikrai nenorite. Ar galima to atsikratyti? Vat ko jūs tikrai nenorite, sakykite, ar galima to atsikratyti? Sekantis klausimas. O ko jūs tikrai norite? Aš tikrai noriu, pavyzdžiui, išvažiuoti iš Lietuvos. Arba aš tikrai noriu gyventi tame Lietuvos mieste. Arba tame Vilniaus, arba Kauno, arba Klaipėdos, arba kito miesto rajone. Aš tikrai noriu turėti stiprius ryšius su savo vaiku. Aš tikrai noriu turėti gražią santuoką ir esu pasiryžęs tam skirti laiko, jėgų, finansų, pinigų, visko, kad tik tai tą pasiekti. Tas yra itin svarbu. Kol nežinot, ko norit, plaukiojot kaip šūdas eketėj. Galbūt tas, galbūt tas, galbūt anas, o šitas pasiūlymas, aš šitą paimsiu pasiūlymą, ai, tiek to, kažką pakeisiu darbą, o čia pasiūlė kažką, šitą noriu darbą, ai, nežinau, bab. Visas gyvenimas yra toks. Kitaip negaliu išsireišti. Kaip šūdas eketėj. Nei paskęst, nei išplaukt. Sekantis klausimas, kur jums yra gera energetiškai? Jūs turbūt irgi pastebėjot, kad yra vietos mieste, rajone, šaly, darbe netgi, jeigu didelis ofisas, tam tikrose kabinetuose. Kur jums energetiškai yra gera? Kur yra jūsų vieta, jūsų pasikrovimo vieta? Yra tokios pasikrovimo vietos. Supraskite, suraskite tas vietas ir žinokit, kad tai yra jūsų išsigelbėjimas tose vietose. Aš Vilniuj gyvenau, užaugau ir 33 metus pragyvenau. Ir aš žinau, kurie rajonai, kurios vietos, kurie kiemai yra man palankus energetiškai ir kurie yra nepalankus energetiškai. Kai man reikėdavo, aš nuvažiuodavau tenais ir aš pasikraudavau. Ir vengdavau tų rajonų, vietų, kiemų, parduotuvių, gatvių, kur man asmeniškai energetiškai buvo labai labai prastai. Tai vadinasi savęs pažinimas. Kai jūs pažįstat save gerai, jūs žinot, kur jums yra gera, kur jums yra bloga. Viskas labai paprasta. Venkite, kur jums yra bloga ir daugiau laiko praleiskite ten, kur jums yra gera. Bet tam, kad tai padaryt, jums reikia pažinti save. Pažink save ir pažinsi kitus. Bruce Lee yra pasakęs prieš keletą dešimtmečių. Patinka šitas seminaras? Parašykite komentaruose. Patinka. Man labai svarbu. Laikas, pasidalinimas ir komentaras padeda kuo daugiau žmonių pamatyti šitą seminarą ir aš pasikraunu jūsų komentarais, pasidalinimais ir rezultatu. Man tai yra svarbu. Aš dėl jūsų darau. Aš atiduodu energiją, kad po to gauti iš jūsų. Apsikeiskim su jumis energiją. Važiuojant toliau. Tikslai versus svajonės. Tikslai prieš svajonės. Tikslas tai, ką tikrai noriu pasiekti. Noriu ten išvažiuoti, noriu pasiekti, noriu pakeisti darbą. Noriu sužinoti, noriu gauti diplomą, noriu sukurti šeimą. Noriu nusipirkti automobilį, noriu pamatyti ten Balį, nežinau, bet Prancūziją, Paryžių, bet ką. Svajonės yra, norėčiau į Prancūziją nuvažiuoti. Kaip norėčiau pamatyti Balį, kaip norėčiau pakeisti darbą. Du skirtingi dalykai. Tikslai, noriu, padarysiu, man tai to reikia žudbūt. Svajonės yra, tiesiog, šiaip, pasvajom ir viskas. Duosiu jums 10 klausimų jūsų tikslui pasiekti. Užsirašykite šitos klausimus, jie yra labai labai svarbus. Pasibaigs seminaras, jeigu norite iš gyvenimo daugiau, padarykite, atsakykite šitos 10 klausimų. Važiuojam, pirmas klausimas. Ko tiksliai norite? Detalės. Noriu tvarios šeimos. Kas yra tvari šeima? Bam, aprašot, visą puslapį parašot. Tvari šeima. Palinkau vienas kitą. Dirbam kartu arba atskirai. Koks namas, kaip vedam ūkį, finansai. Kartu arba atskirai. Kaip atrodo antra pusė. Kaip atrodo vaikai. Kiek... Jo, jeigu nori pradžiuginti arba prajuokinti Dievą, papasakok apie savo planus. Posakis. Kitaip pasakysiu. Jeigu nori gauti iš gyvenimo belenką, ką jums numes kažkokį tai pfu, nekurk jokių planų ir nežinok tiksliai, ko nori. Belenkas. Noriu šeimos. Tai vyro reikia, jo, vyras, va žiūrėk, šitas kažkoks yra. O, tai jisai tinka. Nu tai šitą paimsiu. Vaikai ten, ai, kažkaip,
Nusispėt, gerai. Taip, darbas, nu reikia darbo, noriu darbo, gerai apmokamo darbo, okei. Okay. Gerai apmokamas darbas, neretai fiziškai labai sudėtingas, sunkus darbas. Ai, okei, okay, tai reikia pasakyti, noriu gerai apmokamo darbo, bet fiziškai nesudėtingo darbo, kad dirbčiau galvą savo ir dirbčiau pinigus, o ne rankom, nes fiziškai nenoriu dirbti. Kuo tiksliau, ko jūs norite, koks tai, atsiprašau, koks tikslas, ko tiksliai jūs norite, iki smulkmenų, noriu namo. Tai namas yra ir 100 kvadratų, ir nu, normalus namas dar ten, 300 kvadratų. Ir tas yra namas. Jeigu duosit visatai, dievai, gamtai, tokią žinią tarsi, užklausą, noriu namo, jums belen kokį namą numes. Ir jūs paimsit, ir jums bus nespėt. Kodėl? Norėjot namo? Ne, ne, noriu namą. Toj ir toj vietoj. Taip ir taip atrodančių. Tiek ir tiek mėgamųjų. Ten, su pirtim ar be, su daržu ar ne, didelis ar mažas dar. Kuo detaliau, kuo tiksliau jūs žinosit, ko jūs norit, tuo didesnį tikimybę gauti tai, ko jūs norit, o ne belenka kažkokia tai numesta ten. Važiuojam toliau. Iš kur pas jūs galvoje ta mintis? Galbūt čia mintį jums kažkas integravo. Reklama, kažkas iš išorės, kažkas iš šono, tėvai. Noriu tapti daktaru. Noriu baigti universitetą ir tapti 6 metai, kaip minimum, galbūt 8 metai. Iš kur ta mintis? Mama pasakė. Mama sėdėjo ant smegenų, ant ausų 10 metų, nors jūs visiškai nieko bendro su mintis nenorite, jums nepatinka padėti žmonėms, jūs esat intravertas ir jūs iš vis norėtumėt sėdėti, skaičiukus suvedinėti, jums matematika, va taip sekasi, jūs būtumėt nuostabus apskaitininkas, pavyzdžiui. Arba jums patinka kruopštumas kažką va, pieš, pavyzdžiui, architektas, inžinierius. Nes... Bet jums reikia, jūsų mintise, jums reikia užbaigti medicininį universitetą ir tapti daktaru. Nes mama pasakė, pagalvokit, iš kur ta mintis jūsų galvoj. Tikslas, iš kur jūsų galvoj. Jūsų galvojate, ar kažkas primetė jums tai. Trečias klausimas, kiek laiko turite jam pasiekti? Per metus, per 10 metų, per 5 metį. Svarbu, ne tiesiog namo, per 5 metus noriu namo. Viskas. Tiksliai, kokia nauda tai padaryti? Kokie pliusai tai pasiekti? Kokie minusai tai pasiekti? Reiškia, kokia žala? Jeigu aš tai pasieksiu, kokie man pliusai? Jeigu aš tai pasieksiu, kokie man minusai? Ir atvirkščiai. Kas bus, jeigu aš nepasieksiu? Jeigu aš netapsiu daktaru, kas bus? Kas bus, jeigu aš neturėsiu nuosavo namo? Kas bus, jeigu aš neapkeliausiu Prancūziją? Kas bus, jeigu aš negausiu šitų įgūdžių ir nepakeisiu profesijos? Kuo detaliau aprašysit, kas bus, jeigu ir toliau gyvensit prieš save, pavyzdžiui. Tikslas atrasti save, ką reiškia? Surasti svajonių darbą. Kokį? Tas ir tas. Svajonių antra pusė. Atrodo taip, taip, taip ir taip, pagal profesiją, humoro jausmas yra arba... Viską aprašykit. Ir kas bus, va dabar klausimas, kas bus, jeigu to nepasieksit? Eisit prieš save, gyvenimas bus niekingas. Kuo detaliau aprašysit, kuo jausmingiau aprašysit, tuo didesnį tikimybę jums pasiekti šito tikslo. Klausimas numer 6. Ar žinote, kaip tai pasiekti? Klausimas numer 7. Kas jūs palaikys procese? Kur jūs kreipsitės, kad jūs gautumėt palaikymą? Nueisiu pas Zizą į Facebooką, surasiu įrašą, ten gausiu motivacijos ir sieksiu toliau savo tikslų. Nueisiu pas mamą, jai pasipasakosiu. Papasakosiu savo antrai pusę, savo draugams. WhatsApp čatas, Telegram čatas, 3 draugai, 3 klasiokai, sėdim 20 metų, labai tvirtus ryšius palaikome. Retai susitinkam. Bet vienas kitą palaikom, dalinamės idėjomis ir taip toliau. Kur gausite palaikymą? Kitas klausimas, 8. O kas jūs stabdys? Kas jūs stabdys? Kas bus tas žmogus, kuris sakys, nesąmonė, stop, nustok, daugiau to nedaryk, tau nepavyks ir taip toliau. Reiškia, kur palaikymas? Daugiau to? Kur kas jūs stabdys arba atviršiai smugdys į apačią šitą į šoną? 9. Klausimas. Kaip išgyvenai be šio tikslo iki šiol? Kaip išgyvenai iki šiol be antros pusės, be namų, be vaikų, be šitos profesijos, be šito automobilio, be kelionės į Paryžiaus, iki Paryžiaus? Kaip iki šiol tu išgyvenai be viso šio, apie ką tu dabar susimastėjai, apie ką tu dabar svajoji? 10. Klausimas. Kas tave vis dar laiko? Kas tave laiko? Gauti šitą diplomą, pakeisti profesiją, gauti naujų įgūdžių, surasti antrą pusę, pasistatyti namą, nuvažiuoti iki Paryžiaus. Kas tave vis dar laiko? Gėda, kaltė, kas? Kas tave laiko? Kaip atsikratyti gėdos, kalties ir baimių? Mano knygoje Minčių architektas apie tai sužinosi. Zizknyga.lt, užsakyk knygą, perskaityk ir atsilaisvink. Išsivaduok iš baimės, gėdos ir kalties pančių.
Išsilaisvink. Paskutinis klausimas. Ar vis dar nori pasiekti šį tikslą? Atsakysiu visus šitos klausimus 10. Nuo širdžiai. Gali būti, atsakymai į klausimus gali užtrukti kelias valandas ir gali užimti 10 puslapių rašymą. Atsakysiu į šitos klausimus. Ar vis dar nori pasiekti savo tikslą? Ar vis dar iš tikrųjų nori padaryti 23 metus geriausiais savo metais? Aš už jūs to nepadarysiu. Aš padarysiu savo geriausius metus. Aš tą žinau. Aš jau suplanavęs labai daug ką šiais metais. Aš žinau, kad bus nelengva. Aš žinau, kad bus ir sunkumų. Aš turiu scenarijų A, B, C, D. Ruošiuosi, aš žinau, kad bus dar kažkaip nenuspėjami įvykiai, kurie nuo manęs nepriklauso, bet aš žinau, kad aš viską atlaikysiu. Nes, prisiminkit vieną dalyką. Jūs, kaip ir aš, mes su jumis esam žymiai stipresni, negu mes galvojam. Mes atlaikysim žymiai daugiau, negu mes galvojam, kad mes galim atlaikyti. Mes esam jėga, individuali jėga. Pagalvokim apie save, suvokim savo jėgą. Mes nesam skruzdėlės, mes su jumis nedirbam skruzdėlinių labui, mes su jumis nesam komunizme, socializme. Mes patys galime keisti savo gyvenimą. Mes turim laisvąją valią. Mūsų pačių gyvenimas priklauso nuo mūsų. Taip kiti gali trukdyti, bet mūsų užduotis vis vien pasiekti savo tikslų. Nes mes esam stiprus ir turime daug, daug jėgų. Sutinka su manim? Parašykit komentaruose. Bičiuliai, klausimas jums dabar. Patiko seminaras ar ne? Parašykit, prašau, irgi komentaruose. Parašykit tiesiog, patiko ar nepatiko. Būkit nuoširdus. Parašykite, gavote naudos ar ne? Parašykite, gavau naudos? Ne, negavau naudos. Viską žinojau. Arba nepatiko. Parašykite. Geriausia padėka man yra, žinokit, tiesiog laikas, komentaras ir pasidalinimas šito video. Jeigu jūs dabar paspausite mygtuką pasidalinti ir pasidalinsite šito video su savo draugais, tai bus man geriausia padėka. Jeigu jūs dar komentaruose pažymėsite savo geriausias drauges ir draugus, kad jie irgi pažiūrėtų šį seminarą, man tai bus geriausia dovana. Tai yra didžiausias atsidėkojimas už tai, kad ruošiau šią prezentaciją, filmavau, montavau, atidaviau tiek daug jums energijos, tai yra geriausia, ką jūs galite padaryti. Na ir be abejo, jeigu norite atsidėkoti man dar labiau, aš nenoriu jūsų prašyti ten, perėti į mano Patreoną, kažkur man paukoti, nereikia man viso to. Jeigu jūs man norite atsidėkoti už visus šitos seminarus, už tą energiją, už video, už įkvėpimą, už informaciją, už naudą, už vertę, įsigykit mano knygas. Jeigu jūs jau skaitėt abidvi mano knygas, tai yra Neadekvatus aš, Minčių architektas mano naujausia knyga, tiesiog įsigykite šitas knygas ir padovanokite savo geriausiam draugam. Šitos abi dvi knygos tapo bestselleriais Lietuvoje. Abi dvi jas rašiau iš visos širdies. Ir ta informacija, kuri buvo šio seminaro metu, tai yra tik tai maža dalis viso to, ką jūs rasite knygoje. Jeigu perskaitėt mano abi dvi knygas, būtinai nusipirkite dar abi dvi ir padovanokite savo geriausiam draugam arba geriausiam draugiam. Jeigu dar neskaitėt vienos iš knygų, užsukite būtinai zizas.lt ir įsigykite tą knygą, kurios jūs dar neskaitėte. Aš pažadu, kad jūs nepasigailėsite ir aš esu tuo įsitikinęs dėl vienos labai paprastos priežasties. Knygą rašiau iš visos širdies. Su dideliu noru pasidalinti su jumis savo mintimis, savo pasaulėžiūra, savo žiniomis. Iš visos širdies, nuo širdžiai. Be jokio dviveidiškumo. Abi dvi knygas rašiau iš visos širdies skaitytojams. Tai yra jums. Įsigykite mano knygas. Bičiuliai, man buvo malonu su jumis pabendrauti. Man buvo malonu su jumis apsikeisti energiją. Ačiū jums už tai, kad sekate mane. Už tai, kad laikinat, komentuojat, dalinatės, kritikuojate. Ačiū už visą tai. Aš jaučiu jūsų ryšį. Aš jaučiu jūsų palaikymą. Ir norisi jums atiduoti visko kuo daugiau ir naudingo. Šis seminaras buvo paruoštas specialiai tau, bičiuli. Specialiai tau. Labai tikiuosi, kad šis seminaras buvo tau naudingas. Su tavimi buvo Vadimas Zizas. Iki kito karto. Iki.